visų pirma, galbūt, kaip ir mes jie vakar nesėkmingai pabaigė mačą, pralošė, galima sakyti, paskutiniam sekundėm, dėl ko padavė skundą, kuris buvo svarstamas, bet nepatenkintas, taip kad prie viso to, kad ateina tokia nelabai mums paranki, dar ir tokia piktai pažeista komanda, kuri be abejo norės reabilituotis. Bet čia jau, kaip sakant, šalutiniai reikalai. Visų pirma, esame mes patys. Tikim, komanda tikrai labai mėgstanti atakuoti iš perimetro, kaip buvo Makalebas praėjimais, arba broliai Stojanovskiai iš toli, turint labai gerą aukštą vyrą kaip Antičius, metantį ir kovojantį po krepšių, reiškia, turi įvairių ginklų, kuriais gali mums kenkti. Žinot, kai vis tik tai rinktiniai žaidžia tie patys žaidėjai, arba visas pagrindas likęs toks pat, be abejo, treneris įneša kažkokius tai savo derinius, bet pagrindinės stipriosios pusės, kaip buvo, tai yra vis tik žaidimui vadovauja buvo Makalebas, kurį keičia Ilijevski ir broliai Stojanovskiai, kaip mėtė iš toli nemėtė, ir Pipeno ar prie kitų, taip kad čia gali tik deriniai pasikeisti, o principas lieka toks pat. Jie jų neturi labai daug, turi keletą, kurie jiems labai tinka ir stengiasi jai žaisti, juos išnaudoti ir vakar nedaug pritrūko, kad jie būtų pradėję turnyrą pergalę. Visą laiką labai akcentuojama komandinė gynyba ir taip toliau, bet nepamirškim, kad jeigu mums pavyktų, arba jeigu pavyksta apsiginti vienas prieš vieną ir nereikalinga jokia pagalba nuo kito žaidėjo, tai yra idealu. Vieną dengiant Makalevą ar dengiant brolių Stojanovskį, bus labai svarbu visų pirma sužaisti gynybą vienas prieš vieną gerai, o tik tai paskui šauktus pagalbos. Galit net nedvejot, kad mes ir vakar turėjom paruošę gynybą prieš Kirstičių, bet jinai mums visiškai nepavyko. Ne tik prieš jį, lygiai kaip ir prieš Nedovičių, lygiai kaip ir prieš Bielicą. Vienu žodžiu, mums nepavyko tos rungtynės ir be abejo mes turim planą, kaip dengti Makalevą ir jų snaiperius. Ir labai tikimės, kad tas pirmas jaudulio gumulys jau prarytas ir mes šiandien žaisim kitokias rungtynės. Naktis praėjo, kaip sakant, apie įlysti į žmogų yra sunku ir pamatysim, ką tos mūsų kalbos arba veiksmai, kokią naudą davė. Ar jis yra naudinga? Na, žinot, ant lentos galima prirašyti čia 20 įvairių pasiteisinimo tų priežasčių, bet jos visos yra juokingos. Man atrodo, kad ko mėgot atvažiavus į čempionatą, žaidžiant pirmas rungtynės, man atrodo, dabar yra tas džiaugsmas, kurį tu gali išliet, ruošiasi sunkiai 2 mėnesius, išeini žaist, dabar yra lengviau negu treniruočių ciklė. Bet va tas, ta įtampa, tas neparankus priešininkas tiek užspazmuoja, kad tu atrodo į ne aikštelę, kaip nieko nedaręs tos 2 mėnesius. Vat čia mums reikia žiūrėti, kaip tą viską atpalaikyti. Be abejo, išgąstino ir kai pagalvojom, kad individualiai beveik visi žaidėjai žaidžia pačiam aukščiausiame lygyje, ar tai būtų taurės, Eurolygos ir ne pirminė, tai rinktinė, ir kai taip vis tik tas tų pirmų rungtynių įtampa sukausto žaidėjus, tai jeigu ir tikėjomės, kad bus įtampa, bet negalvojom, kad žaidėjus taip jinai paveiks. Suprantat, kad taip jų 9, o statistika žiūrėjot, kas sužaidė. Kirstičius, Nedovičius, Bielica, nu, visi tie, kurie jau yra ragavę ir žaidę, jie ir sužaidė. Tie 9 šiek tiek padėjo ir, na, kai ant jo toks krūvis negula, to ir nesimato. Bet tai yra, jie sužaidė puikias rungtynės ir jiems reikia atiduoti pagarbą už tai.